Gerai, pradedame mūsų renginį. Sveiki, gyvi. Mano vardas yra Liudas Danavičius. Aš esu generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos gynybos analizės centro politikos analitikas. Ir šiandieną mes pristatome diskusiją apie neseniai krašto apsaugos ministerijos parengtą galimybių studiją apie visuotinio šaukimo Lietuvoje įvedimą. Į šią diskusiją mes pakvietėme tiek krašto apsaugos ministerijos atstovus, tiek politikus, tiek ir visuomenės atstovus. Tai pirmajam norėčiau suteikti žodį krašto apsaugos viceministrui Žilvinui Tomkui. Prašom, Žilvinai. Labdiena visiems, pagaliau sulaukim diskusijos pradžios. Čia nirtingai visai kaip bandė atskleisti mūsų studiją dar sausio pradžioje, bet taip nusprendėm, kad būtent ateis sausio 27 diena ir mes paviešinsime savo studiją, galimybių studiją, aš pabrėžiu, dėl visuotinės karo prievolės. Tai šiandien ministras per spaudos konferenciją trumpai pristatė taip pat šią studiją ir iš klausimų, kuriuos uždavė žurnalistai, norėčiau dar kartą pasiųsti žinutę ir užakcentuoti, kad ši studija tai nėra sprendimas. Ši studija yra mūsų vertinimas, krašto apsaugos ministerijos ekspertinis vertinimas, kokį poveikį visuotinės karo prievolės įvedimas galėtų turėti kariuomeniai ir pačiai valstybei. Ir būtent šią studiją norime inicijuoti, ką ir dabar padarome, būtent diskusiją su visuomenė, nes sprendimui būtent dėl visuotinės karo prievolės bus būtinas platus politinis susitarimas. Ir tam reikalinga bus visuomenės parama. Esminis pokytis, kada mes kalbame apie visuotinę karo prievolę ir kuo tai skiriasi nuo dabar esančių šaukimo modelių, tai yra, noriu pažymėti, būtent šaukimo principų pakeitimas. Jeigu šiuo metu mes esame apsibrėžę tam tikrą skaičių, kiek mes norime pašaukti jaunuolių į karo tarnybą, kad atitiktų mūsų gynybinius poreikius ir mūsų galimybės juos apmokyti ir parengti kariniam, kad jie įgytų pradinį karinį parengtumą, tai įvedus visuotinį karo prievolį, jeigu būtų toksai sprendimas, tikslas būtų pašaukti kiek įmanoma daugiau jaunuolių, kurie atitinka keliamus šaukimo reikalavimus. Kai mes kalbame iš krašto apsaugos sistemos, krašto apsaugos ministerijos, kai kalbame iš Lietuvos kariuomenės pusės, mes matome labai daug privalumų būtent dėl visuotinės karo prievolės. Visų pirma, mes kalbame apie didesnę visuomenės dalį, kuri bus, na, įgys pradinį karinį parengtumą ir galės, bus pasirengusi esant reikalui ginti valstybę. Bet čia daugiau kalba eina ne apie tą dieną X, bet kalba eina apie patį atgrasymo faktorių, apie piliečių pasirengimą priešintis, ir tuos gebėjimus, kurie jie įgytų būtent atlikdami karo prievolę. Vis dėlto norime pažymėti, kad šis sprendimas negali būti emocinis, jisai turi būti labai gerai paskaičiuotas ir įvertintas. Ir būtent žinome ir iš savo vertinimų, kiek mes padarėme iš savo institucijos pusės, mes matome, kad tam sprendimui kritiškai svarbus bus tiek laiko faktoriai, tiek resursų faktoriai reikalingi, kad mes tinkamai pasiruoštume visuotinės karo prievolės įvedimui. Kaip ir minėjau, pokyčių mastas yra labai platus. Jisai lies ne tik tai Lietuvos kariuomenė, ne tik tai krašto apsaugos sistema, bet ir visa valstybė. Todėl mes visuotinės karo prievolės studiją norime pristatyti ne kaip krašto apsaugos ministerijos studiją, bet kaip valstybės projektą ir diskutuoti kaip valstybės projektą. Ir būtent tikimės, kad šiandien ta diskusija prisidės prie tinkamiausių sprendimų suradimų. Ir detalės atskleisti, būtent pagrindinės detalės, ką atskleidė mūsų vertinimai, paprašysiu vieną iš pagrindinių studijos autorių, Darių Rušinską. Labą dieną. Aš pasidalinsiu prezentaciją. Matote?
Taip, viskas tvarkoje, prašome. Taip, kaip viceministras minėjo, kad krašto apsaugos ministerija parengė visuotinės karo prievolės galimybių vertinimo studiją. Ir studijoje buvo orientuotasi į tris tokius aspektus pagrindinius. Tai yra, pirmai buvo nustatyta, ką galima šaukti, kažkaip įvertintos demografinės tendencijos ir nustatyta imtis pagal tam tikras prielaidas padarytas, pagal mūsų ekspertinę patirtį su esamu šaukimu. Antras aspektas, į ką buvo kreiptas studijoje dėmesys, tai yra, kaip šaukti, įvertintas esamos modelis, kaip įsigyveninamas yra, alternatyvoji tarnyba aptarta ir pagrindinis dėmesys yra skiriamas visuotinės karo tarnybos formai. Ir trečias aspektas, tai yra, kas, jeigu būtų priimtas sprendimas įvesti visuotinį šaukimą, kas būtų. Iškai įvertinta tiek nauda, tiek reikiami pokyčiai, įvertinti resursai ir galimas implikacijos tiek krašto apsaugos sistemai, tiek ir kitom institucijom. Ir dar kartą akcentuosiu, kad yra studija, tai yra analitinis dokumentas ir sprendimas, ar įvesti, ar likti prie esamo modelio, ar pasirinkti kitą alternatyvą, ar tarpinį variantą, tik turėtų būti priimamas tik po diskusijų ir su visuomenė ir su institucijomis. Kalbant apie prielaidas, tai pagrindinės prielaidos buvo skirtos tokios penkios. Pirmoji svarbiausia, tai yra amžius ir lytis. Pagal tiek mūsų karo akademijos atliktais tyrimus sociologinės apklausos buvo įvertinta, kad iš esmės, kuo jaunuoliai yra jaunesnio amžiaus, tuo didesnis yra teigiamas požiūris į visuotinę karo prievolę. Atitinkamai ir skirta 18-19-mečių imtis. Reiškia, tie, kurie iš karto po studijų baigimo galėtų būti šaukiami, reiškia, tiek ir mažesni nuostoliai, tiek ir mažesnis įpareigojimai, tiek šeimai, tiek finansam, tiek ir darbinės patirties ir greitas, kol kas dar nėra pradėję įgyti. Ir išskirtos dvi alternatyvos, tai reiškia, yra šaukti vaikinus, antroji alternatyva, tai yra šaukti vaikinus ir merginas, ši alternatyva užtikrintų ir socialinį teisingumą ir lygias galimybės, tai kad tiek merginos, tiek vaikinai būtų tom pačiom sąlygom. Antroji prielaida pagrindinė, tai yra atidėjimas dėl studijų ir jeigu įgyventume visuotinį šaukimą, tai tokiu atveju išimtis, kuri dabar šiuo metu galioja savo modelį taikomam, neturėtų galioti visuotinio šaukimo atveju. Kita prielaida, tai yra neatvykstančiųjų dalis, pagal mūsų darytas prielaidas, tokia dalis asmenų turėtų sumažėti ir siekti apie 10%. Šiuo metu tai yra šiek tiek daugiau ir kai kuriais metais gali siekti šiek tiek netgi ir iki 30%. Tačiau tyrime padaryta prielaida yra sumažinama, kad iki maksimaliai kiek dar gali būti tokių neatvykstančių. Ketvirta prielaida, tai yra atleidimo ir atidėjimo pagrindai. Daroma prielaida, kad liks tik apie 7% jaunuolių, kurie bus atidedami tam tikrų priežasčių. Pagrindinės tai yra apie 3% neįgalieji, 2% teisti ir 2%, kurie jau tarnavo atlieka ar krašto apsaugos savanorišką tarnybą, kurie būtų atleisti nuo privalomo šaukimo. Ir penktoji prielaida tai yra netinkami dėl sveikatos. Pagal tiek sveikatos apsaugos ministerijos tyrimus, tiek ir švietimo ministerijos irgi skelbiamas ataskaitas, jaunuolių sveikata prastėja ir tai susidama irgi su vienu iššūkiu ir daroma prielaida, kad tokių bus apie 48%. Ir tai yra daugiau negu šiuo metu yra faktiškai, kur apie maždaug nuo 42 iki 45% yra atleidžiami nuo tarnybos būtent dėl sveikatos problemų. Demografiniai iššūkiai taip pat patiriami, imtis ir pagal demografinius duomenis, pagal prognozės statistikos departamento, kiek galima pašaukti, taikant prieš tai mano minėtas palaipsniui prielaidas, faktiškai apie 43% imties galėtų būti pašaukiama. Ir pagrindinis, sakykime, aspektas tai yra, kiek būtų galima pašaukti skaičiais. Tai pirmoji alternatyva pagal įskirtą, jeigu būtų šaukiami iš karto po mokyklos baigimo vaikinai, būtų galima pašaukti kasmet iki 6100 šauktinių ir tai pareikalautų papildomų. Tai būtų papildomai nuo to, kiek dabar mes šaukime, 2300 šauktinių ir taip pat papildomai pareikalautų maždaug apie 800 aptarnaujančių personalo, tiek karių, tiek civilių. Ir sąlyginai, tokį galim pasakyti, tai sąlyginį vienetą resursų vertinimui įvedėme, tai yra batalionų skaičių,
tai sąlyginai tai turėtų būti kūrimi 4 nauji batalionai. Antroji alternatyva, jeigu būtų šaukiami tiek vaikinai, tiek ir merginos, būtų galima maksimaliai pašaukti 11 900 šauktinių ir atitinkamai tai sudarytų daugiau nei 8 100 papildomų šauktinių nuo šiuo metu šaukiamo kiekio ir atitinkamai pareikalautų beveik 2 500 papildomų personalo ir 14 naujų sąlyginių batalionų. Kas keistųsi iš esmės, jeigu būtų įvestas visuotinis šaukimas nuo esamo modelio, tai trumpai tariant, tai yra, kad šiuo metu esamas modelis reiškia, kad yra pašaukiami kariuomenės poreikius atitinkantis, pašaukiamas kariuomenės poreikius atitinkantis asmenų skaičius, kuris yra pagal esamas valstybės gynybos koncepcijas ir operacinius planus. Šis modelis leidžia užtikrinti šiuo metu tiek komplektavimą kariuomenės, nes pagal, sakykim, statistiką irgi didžioji dalis į profesinę karo tarnybą ateinančių asmenų yra jau įgyję patirties kaip šauktiniai. Pavyzdžiui, praeitais metais buvo tokių netgi 74%. Taip pat šis modelis jau vertimas parodė, kad išimas yra tarp arti maksimalių esamų tiek infrastruktūros, tiek ir kitų pajėgumų galimybių. Ir dėl to galima iš esmės sakyti, kad tai yra šiuo metu yra pasiektas, natūraliai pasiektas visuotinumo mastas, išskyrus tik tuos asmenys, kuriem yra atidedama dėl studijų atidedama tarnyba. Jeigu būtų perėta per visuotinio šaukimo modelio, keistųsi koncepciškai, tuo metu būtų siekiama pašaukti ir pašaukiama kuo didesnis asmenų skaičius iš tų, kam būtų nustatytas privalomas šaukimas pagal teisės aktus. Ir žinoma, tai galėtų užtikrinti, būtų labai kaip svarbi atgrasymo priemonė, nors ir kaip minėjau, pareikalauti gynybos koncepcijos pokyčių, būtų užtikrinamas socialinis teisingumas, ypač jeigu būtų tiek vaikinai, tiek merginos šaukiami, stipresnis visuomenės kariuomenės ryšys taip pat užtikrinamas ir įgyjami atitinkamai fizinis ir kiti įgūdžiai jaunuolių. Kalbant apie resursus, noriu akcentuoti, kad vertiname būtent papildomus resursus, prieš minėjau visus skaičius, kiek papildomai būtų pašaukiama šauktinių ir kiek papildomai reikia administracinio personalo. Tai resursų vertinimas pagrįstas yra būtent prie papildomai, kiek reikėtų papildomai asignavimų prie šiuo metu patiriamų pagal esamą modelį. Taigi pirmos alternatyvos atveju, pašaukiant visuotinai tik vaikinus, per metus reikėtų apie 110 milijonų eurų, kas sudarytų 0,2% nuo BVP. Jeigu taip bendrai kalbant, pradinės investicijos iš esmės per 5 metus sudarytų apie 415 milijonų eurų. Didžioji dalis apie 60% turėtų būti skiriama infrastruktūrai. Ir būtent į daugiausiai iššūkių ir kelia būtent investicijos į infrastruktūrą. Ir tas atsiliepia ir į gyvenimo galimybių laikotarpį. Tai reikėtų ne mažiau kaip 6 metų, kad būtų pilnai įgyvenimas šaukimas. Ir po to įgyvenimus, jau sakėm, sukūrus visą infrastruktūrą, kasmet reikėtų išlaikymui skirti maždaug apie 80 milijonų. Jeigu vertant politiškai, kaip tas atrodytų finansinio įsipareigojimo dalyje, tai turime parlamentinių partijų sutarimą siekti 30 metais, kur siekti 2,5% nuo BVP. Tai jeigu siekime, kad nenukentėtų esama suplanuota plėtra, tai šis siekis turėtų atsispindėti ir sudaryti 2,7% BVP. Ir atitinkama antroji alternatyva, jeigu būtų šaukiami tiek vaikinai, tiek merginos, tai tas pareikalautų kasmet po 290 papildomų milijonų arba 0,6% BVP, kainuotų iš viso bendros investicijos, pagrindinės investicijos apie 1,5 milijardo ir kasmet išlaikymui reikėtų skirti po 220 milijonų. Ir tokia pilnai įgyveninti toks šaukimo variantas, pilnai būtų galimas ne anksčiau kaip po 8 metų nuo sprendimo priėmimo. Ir politinis parlamentinis sutarimas turėtų atrodyti kaip siekiamybė 3,1% BVP. Ką ir minėjome, kad yra bet kokiu atveju nauda tikrai pasiekiama kaip svarbi atgrasymo priemonė, tiek ir visuomenės kariuomenės ryšio stiprėjimas, pilietiškumo patriotizmo ugdymas,
jaunuolių fiziniai socialiniai įgūdžiai gerinami, taip pat būtų suaktyvinimas ekonominis socialinis gyvenimas būtent tose regionuose, kur būtų steigiami nauji batalionai ir kur būtų įsikurti nauji kariuomenės vienetai. Tačiau tam būtina suprasti, kad reikia plataus valstybės institucijų įsitraukimo, ne tik krašto apsaugos sistemos, bet tiek ir švietimo, tiek sveikatos, tiek ir teisėtvarkos. Ir taip pat reikėtų įvertinti, siekiant užtikrinti socialinį teisingumą ir kuo daugiau pašaukti visuotinai, reikėtų taip pat irgi netmesti ir daug dėmesio skirti alternatyvios tarnybos sistemos kūrimui. Nes irgi pagal tai būtų galima papildomai pakviesti tarnauti jaunuolių. Ir trumpai apie išvadas, tai bet kokiu atveju įvedimas būtų visos valstybės projektas, turintis tiek naudos, tiek ir tam tikrų įsipareigojimų ir tam tikrų rizikų. Ir svarbiausia, kad priimant sprendimą reikėtų suprasti, kad jeigu sprendimai yra priimami ir neskiriami papildomi resursai, atitinkamai kenčia kitos sritis, dėl to siekiant subalansuoti, reikia atitinkamai įsipareigojimą irgi, ir tas įsipareigojimas turėtų būti ilgalaikis. Ačiū už dėmesį. Šiandien tik tai yra startas diskusijų. Ir kad jų bus daugiau ir gal nebūtinai, aišku, ministerija turi kitas diskusijas inicijuoti ir koordinuoti. Tikėkimės, kad ir visuomenė, universitetai, mokyklos, rajonuose, aktyvūs piliečiai patys gal inicijuos pasikalbėjimus, diskusijas šitos studijos pagrindu ar dar ir kitų gal ateinančių publikacijų. Tai čia tikrai vienas pagirimas. Ir kitas pagirimas yra tai, kad ką labai aiškiai akcentavo ir viceministras, ir ponas Darius, ir pati studija rodo, ir šitas visas kalbėtojų sąrašas, kad tai nėra vien tik tais krašto saugos ministerijos reikalas. Kad tai yra įvairių institucijų, įvairių sektorių ir veiklų bendras darbas. Ir šiandieną mes turime tarp kalbėtojų ne tik tai žmonės, kurie dirba tiesiogiai su kariuomenė, bet yra, sakykime, ir mokyklose, ir versle, ir tyria visuomenės psichiką ir psichologiją ir nuotaikas, tai grubiai tariant, čia yra kompleksinis ir mes tikrai turime apie tai diskutuoti. Tai tikiuosi, kad išgirs visuomenė, kitos valstybės institucijos, kad karo pasiruošimas gynyba yra ne tik vienos ministerijos ir kariuomenės reikalas. Ir kalbėti apie visuotinę karinę tarnybą yra puiki tema ir proga praplėsti tą žmonių suprantančių ratą. Keli punktai. Tai vienas yra pati studija gera, bet jinai vienas dalykas, jinai labiau akcentuoja kalbą apie skaičius, finansai, resursai, žmonės, kas turbūt yra suprantama, nes tai yra lengviausia paskaičiuoti ir kartu lengviausia gal ir pradėti diskusiją. Man norisi iš tiesų ir net ne šitoje studijoje tikrai plačiau kitur visgi atsakyti tam tikrus principinius klausimus ir viceministras minėjo, kad na, didysis momentas būtų tarsi atgrasimo didinimas, ne? Nes šiandien kalba apie valstybės gynybą. Ir ginkluota, ir neginkluota, ne? Tai tas mes galiausiai, kuo mes siekime visuotinę karinę tarnybą? Ar mes siekime turėti kuo didesnį visuomenės narių, piliečių skaičių gebančių bent minimaliai elgti su ginklu ir atlikti tam tikrą kovinį veiksmą? Ar labiau visgi taip, kaip būdavo skambama politiniuose diskusijose, akcentuojant Konstitucijos 139 straipsnį, kad tai yra pareiga, kad tai pilietis turi tai daryti ir labiau tai yra tarsi pilietiškumo ir patriotiškumo skatinimo, stiprinimo programa? Tai mes labiau turėtume, man atrodo, klausimas didysis yra, ko mes norim iš šitos visuotinės tarnybos. Nes jinai yra įrankis. Įrankis kam? Turėti daugiau aktyvių piliečių? Na, tada tai galim pasiekti ne vien tik per visuotinę tarnybą. Noras turėti kuo daugiau potencialių karių? Tada tai. Ir man atrodo, mes šitos diskusijos normaliai ir neturėjome. Tai ir manau, kad čia galėtų būti platesnių diskusijų tikrai tema. Antras momentas, nors ir pastebėta ir iš tiesų studijoje apie gynybos koncepcijos pokytį, man kaip dirbančiam labiau su karo teorija, karo koncepcijomis, tikrai norisi didesnio pokalbio apie gynybos sampratos pokytį. Kaip keistusi strategija, operaciniai konceptai, nes visgi mes šnekam čia apie visuotinumą, apie, sakykime, kariai būtų parengti, bet tikrai minimaliai parengti, 9 mėnesiai visgi turi savo pribojimus. Kaip mes ruoštumėmės gintis? Su ilgalaikė kariuomenė profesinė, kariuomenės modernizacija, aukštųjų technologijų ginkluotė ir panašus dalykai. Šitoje vietoje, man atrodo, greta finansų, greta socialinių dalykų, mes tikrai turim turėti debatą apie karo, karybos doktrinas,
teorijas ir modelius. Ir tai nors tai yra kai kuriais atvejais jautrus dalykai, nes jie turi slaptumą ir liečia gynybos planus aktualiuosius, mes turim rasti tą balansą, apie tai labiau pakalbėti. Kaip tai visgi keistų mūsų gynybą. Nes jeigu atgrasimas nesuveikia, tada mes turim kautis. Kaip šitas modelis keistų mūsų supratimą, kaip mes turim kautis. Manau, kad čia svarbu. Ir trečias, čia labiau gal toks politologinis, nėra nemokamų pietų. Mes turėdami visuotinę tarnybą, taip turėtumėm daugiau aktyvių piliečių, suprantančių, kas yra karyba, kas yra gynyba, kas yra valstybės interesas ir taip toliau. Bet ką rodo sociologija ir istorija šauktinių tarnybos, plačiai prasme, gali būti ir tokios labiau neigiamas pasiekmes, kaip didesnė militarizacija visuomenės, didesnė politinė, socialinė, kultūrinė polarizacija. Tai nereiškia, kad nereikia daryti tokio projekto, bet jį darant mes turime iš karto apmastyti, kad gali būti ir neigiamos tam tikros pasiekmes, kurių neutralizavimų reiktų teisėsaugos, žvalgybos tarnybų, švietimo sistemos iš karto tam tikrus mechanizmus apgalvoti, nes nebūtų viskas labai gražu. Ta tikrai rodo istorija, ta rodo praeitis, netgi ir pačios Lietuvos, gal labiau tarpukario. Tai čia turbūt būtų tokie mano pastebėjimai valdant laiką, tai gal vėliau dar diskusija daugiau. Ačiū Deividui, taip pat dėkuoju, kad iš tikrųjų tilpote į laiko rėmus ir perduodu žodį gerbiamam Arvydui Pociui. Prašom. Sveiki, gyvi. Aš tikrai naudojusi progą ir noriu padėkoti būtent šios studijos rengėjams. Tikrai savalaikis dokumentas ir manyčiau, kad tikrai labai svarbi yra ir ši diskusija, ir ne tik tarp mūsų, bet ir visuomenėje. Manau, kad vertinant šią būtent geopolitinę situaciją, kurioje mes šiuo laikotarpiu esame, manau, ta grėsmė Ukrainai ir kaiminystė ir tos visos, reiškia, hibridinės atakos prieš Lietuvą, aš manau, kad yra būtent tas laikmetis, kai mes turime galvoti ir ne tik tai mes, bet ir pateikti visuomeniai būtent tas vizijas, matymus, ko valstybei reikia. Manau, kad Deividas tikrai labai gerai paminėjo būtent tas dvi dedamasias, kokios mums reikia Lietuvai kariuomenės ir kokių mes siekime tikslų. Galbūt mes kažkiek tai primirštame, kad mes esame vis dėlto NATO nariai. Mes nesame vienui vieni ir ne mes vieni ginsimės. Jau šiuo metu mes Lietuvos teritorijoje turime tiek NATO oro policijos misiją, kuri jau daug metų čia vyksta rotacijos būdu. Mes turime NATO priešakinių pajėgų batalioną, su kuriais yra nuolat treniruojamasi, dirbama ir Lietuvos kariuomenė ir ne tik tai Lietuvos kariuomenė, bet ginkluotųjų pajėgų kontekste, į kurias įeina ne tik Lietuvos kariuomenė, aš manau, kad mes turime būtent matyti tą bendrą vaizdą, kaip Lietuva kaip valstybė, ne tik kaip kariuomenė, bet kaip valstybė ruošiasi mūsų valstybės gynybai. Čia manau, kad kalbant apie visuotinį šaukimą, turbūt ir turime galvoti, kad pilietis, jaunas žmogus po mokyklos baigimo ateitų į kariuomenę ir jis gautų ne tik tai karybos žinių, jisai gautų supratimą ir apie valstybės sandarą, kaip veikia valstybė, ko iš jo yra tikimasi ir kokios jo bus pareigos, kai jis atitarnaus ten, tarkim, tuos 9 mėnesius ir toliau jis studijuos, dirbs civilinį kažkokį tai darbą, bet ta jo profesija, kurią jis bus išmokęs tarnaudamas kariuomenėje, ji bus nuolat, na, sakykime, jam primenama, palaikoma, kas 5 metai mobilizacijos keliu, ta žmogus turės ateiti, atnaujinti savo įgūdžius. Ir manau, kad tą supratimą žmogus metams bėgant, ar jisai taps įmonės ar įstaigos kažkokiu vadovu, jis turėtų mąstyti irgi valstybiškai. Ir apie tai aš manau, kad mes irgi turime galvoti ne tik tai apie tą jaunuolį 18-19 metų, kuris bus mokamas karybos, bet būtent apie valstybės mūsų piliečius,
kurie turi gauti tas bendras, reiškia, valstybės gynybos žinias. Tai manau, kad šioje koncepcijoje tikrai labai studijoje labai gerai sudėlioti yra tie akcentai. Na ir apsisprendimas vis dėlto, aš manau, kad bus politinis. Jeigu mes pakankamai gerai išdiskutuosime visuomenėje įvairiose organizacijose ir pačio jaunimo, manau, kad tikrai reikėtų irgi paklausti nuomonės, tai aš manau, kad mes tikrai prieisime prie to varianto, kuris bus naudingiausias, reikalingiausias tiek mūsų valstybei, bet ir mūsų piliečiams. Taigi, aš dar kartą dėkoju šios studijos rengėjams, pasisakau aš už visuotinį vyrų šaukimą, dėl moterų vis dėlto mano nuomonė yra tokia, kad palikime savanoriškumo principų, na, o kai bus, koks bus priimtas tas galutinis sprendimas, pamatysime ateityje. Tai kol kas tiek ir pasiruošęs toliau dalyvauti diskusijai. Ačiū. Taip, dėkojame. Ir dabar perduodam žodį daktarui Eugenijui Laurinaičiui, kuris yra psichiatras ir psichoterapeutas. Tai išgirsim, manau, kad šiek tiek iš kitokio kampo. Tai prašom, gerbiamas Eugenijau. Labadiena, ačiū už pakvietimą. Man tai buvo truputėlį netikėta, tačiau aš pagalvojau, kad kažkuria prasme ir pats praėjau karinius mokymus sovietmečių ir dalyvavau taip vadinuose partizanų mokymuose ne vieną sykį, kaip atskirų padalinių gydytojas. Ir vis tik tai aš galvoju, kad mes turim suprasti, kad kai kurie dalykai nuo tų laikų iki šiandienos yra labai pasikeitę. Pirmas dalykas, kas yra iš tikrųjų labai svarbu, tai yra pasikeitęs žmonių brendimo tempas. Ir jeigu mano kartoj paauglystė baigdavosi 18-19 metų ir buvo visiškai aišku, kad kai po mokyklos ima šitą vaikiną į kariuomenę, jis jau yra pakankamai suaugęs. Tai dabar mūsų disciplinų moksliniai tyrimai rodo, kad merginų paauglystė baigėsi vidutiniškai 23-25 metų amžiuje, o vaikinų 25-27 metų amžiuje. Ką mes laikome paauglystės pabaiga? Paauglystės pabaiga yra psichologinis žmogaus subrendimo momentas, kai jisai supranta, jog laisvė ir atsakomybė yra vienos monetos dvi pusės. Ir kad jeigu tu turi laisvę priiminėti sprendimus, tu automatiškai prisiėmė atsakomybę už tų sprendimų pasekmes. Ir noriu pasakyti, kad paauglio asmenybė yra ganėtinai specifiška tuo, kad joje kaip mozaikoje palaipsniui yra keičiami vaikiškos asmenybės fragmentai suaugusiojo asmenybės fragmentais. Ir todėl ypač tie, kurie iš jūsų turėjo arba turi paauglius vaikus, puikiai prisimena tą tikrai suaugusiajam labai keista savybė, kad su juo ką tik kalbėjai, kaip su visai suaugusiu protingu žmogum, ir staiga, kad leptels, tai tiesiog rankos nusvyra. Na, visiškai ne į tą pusę, visiškai ne tenais, reiškia, nuvažiuoja su savo mąstymu. Apie ką aš dabar kalbu šito tyrimo kontekste, kad tyrimas rodo, jog 18-19 metų jaunuoliai labiausiai motivuoti dalyvauti visuotinio šaukimo karinėje tarnyboje. Bet kai jie nueis tenai ir pamatys, kas ten vyksta, kokia bus jų reakcija, mes turėtumėm būti pasiruošę įsivaizduoti. Gali būti pilnai, kad jie sakys, ne, aš jau nebenoriu, paleiskit mane pas mamą. Ir kartu aš galvoju, kad kadangi didėjant šitų šauktinių skaičiui, ryškiai didėja būtinų jiems mokyti karo vadų, jaunesnių ypač karo vadų poreikis, šituos vadus reikia ypatingai mokyti dirbti su paaugliška asmenybe. Juos reikia specialiai mokyti ne tik karybos mokymo įgūdžių, bet ir psichologinio bendravimo santykių, tų santykių reguliavimo įgūdžių. Nes kas dar yra labai svarbu paauglio gyvenime, tai yra tai, kad jisai
mokosi tapti suaugusiu per santykius su savo bendramžiais. Ir šitie santykiai būna įvairūs. Prisiminkime savo kiemo istorijas. Tengi nuo tokios gražios draugystės, kalbant apie įdomius dalykus, iki snukių daužimo. Viskas būna. Ir kaip šitai pasireikštų kariuomenėje, reikia labai apmastyti. Žinoma, ir dabar savanoriškų principų ateinantis jaunuoliai irgi yra panašaus amžiaus, nors apskritai ir vyresniųjų tenas yra daugiau. Ir reikia galbūt perimti šitą patirtį iš dabar jau vykstančių mokymų. Kitas dalykas, kuris man labai atrodo svarbus, tai yra sveikata. Vis dėlto prognozė, kad pusė Lietuvos jaunuolių nebetinka karo tarnybai dėl sveikatos, buvo parašyta tyrime 48%. Tiek skaičiuojama. Kažkas sako apie mūsų visuomenę. Ir aš galvoju, kad jeigu šitas pasiruošimas būtinai kariniai tarnybai būtų pradėtas nuo mokyklinių metų, kažkokių programų pagalba, tai galbūt ir jų sveikata būtų kitokia. Galbūt jie ją saugotų, nes mes puikiai žinom, kad sveikata didelė dalimi priklauso nuo elgesio su savimi. Ką aš su savimi darau? Ir kaip aš save vertinu kaip vyrą. Ir jeigu vyriškumo idealas bus patarnavimas kariuomenėje ir įgyjimas šitų įgūdžių, apie kuriuos kalbėjo ir ministras Pocius, ir likusieji, aš galvoju, kad tai galėtų tapti garbės reikalu. Juk nebereikalo lietuvių liaudės daina sako, nepabuvęs kareivėlių nebus geras artojėlis. Ir trečias, man labai įdomus dalykas, ar šitos studijos autoriai pasidomėjo truputėlio, kaip yra tose šalyse, kur šita tarnyba yra visuotinė. Pavyzdžiui, Izraelyje. Ar nuvažiavo ir pažiūrėjo, kaip jie ten gyvena. Nes aš truputį turiu draugų Izraelyje ir jų vaikų tarnavimas kariuomenėje yra tikrai laikomas garbe ir jie didžiuojasi šituo. Ir merginos, ir vaikinai. Ir kai mama moko dukra, kaip nešioti automatą, skamba turbūt neblogai. Tai kalbant apie šituos poveikius, man didžiausia įspūdį vis tik padarė poveikių valstybei pasiekmių įvertinimas ir tai, kad vis tik tas tarnavimas kariuomenėje gali turėti tiesioginę teigiamą įtaką to žmogaus civiliniam gyvenimui toliau. Ir čianais nebuvo užsiminta apie tai, kad per šitą laiką iš tikrųjų yra ugdomas ir charakteris. Ugdomas tikslingumas, ugdomas atkaklumas, ugdoma kantrybė, suvokimas, kad ne viskas pasiekiama tik dėl to, kad užsinorėjau, o kartais tai yra ilgo ir sunkaus darbo rezultatas, bet visko galima pasiekti. Tai aš manau, kad šitie dalykai šitame projekte yra kažkaip pajudinti, bet ne visai aptarti. Ir galvoju, kad visiems tai dar bus didelių svarstymų projektas. Aš asmeniškai galvoju, kad visuotinis jaunuolių vaikinų šaukimas iš tikrųjų būtų labai pozityvus faktas. Kaip jau sakiau, kaip tu liaudės dainoj. Su merginomis manau, kad gal kaip ir generolas Pocius sakė, aš manyčiau, kad savanoriškumo principas turėtų būti išlaikytas. Tai tiek. Dėkojame. Ir dabar perdodame žodį daktarui Mindaugui Nefui, Vytauto didžiojo universiteto licėjaus Sokratus direktoriui, o taip pat Lietuvos šaulių sąjungos nariui. Prašom, Mindaugai. Sveiki visi. Mums yra užduotas labai aiškus klausimas, ar pritariam visuotiniam šaukimui Lietuvoje ar ne. Ir aš norėčiau būti labai konkretus ir nuo atsakymo pradėti. Taip, aš pritariu ir pritariu pilna apimtim. Tai reiškia, kad būtų šaukiami ne tik tai visi vyrai, bet ir visos merginos tame amžiuje, kuris yra nurodytas. Bet ar tai reiškia, kad aš pritariu, jog jau rytoj ir po metų visą tai išsipildytų maksimaliai? Tam nėra galimybių. Ir studijoje yra nurodyti visi keliai. Per kiek metų, ką mes turim kaip valstybė padaryti, kad visą tai atsitiktų. Kodėl aš pritariu? Yra viena priežastis ir jinai nesikeičia nuo 15 amžiaus pabaigos, 16 amžiaus pradžios, kuomet rytuose, kuo tolyn, tuo labiau iškilo Rusijos valstybės ekspansionistinės politikos siekiai,
Visiškai nesvarbu, kad ta valstybė keitė pavadinimus, ar tai Maskvos didžioji kunigaikštystė, ar Sovietų sąjunga, ta valstybė buvo, yra ir neslėpė tokios agresyvios politikos mūsų bei mūsų kaimyninių valstybių atžvilgių ir ne kartą esame patyrę nusiaubimų, okupacijų iš šitos valstybės pusės ir ateitie kažkokios grėsmės natūraliai, kad egzistuoja. Mes kartais politkorektiškumo vardant tarsi tai mėginame šiek tiek nutilėti, kaip Hario Poterio visoje epopėjoje apie Voldemortą, neminėti jo vardo, bet tai yra labai svarbu ir tam mes turime būti pasiruošę tiek psichologiškai, tiek ir praktiškai. Dabar kokia yra problema su šito klausimu ir su šita studija, ne tai, kas yra ten parašyta, o kaip įtikinti visuomenę, kad to tikrai reikia. Kad tikrai mums reikia didesnė apimtim šaukti tiek vyrus, tiek ir pasvarstyti apie moterų šaukimą. Ir čia yra didysis kazusas. Nes vieni žmonės nesupranta, kad grėsmės nėra išnykusios ir jos ateity gali atsirasti. Kiti žiūri pakankamai atsainiai, kad tai turi būti kažkieno kito reikalas. Treti iš vis negauna šitos informacijos, nes mes gyvendami savo informaciniam burbule taip šiek tiek užsisklendžiam ir galvom tai, ką aš žinau ir kiti turi žinoti, suprasti ir panašiai. Tai va, tai čia yra didžioji problema, kaip įtikinti visuomenę ir tada antroji problema pasirengti šitam dalykui. Kodėl aš manau, kad ir merginos turėtų būti šaukiamos, todėl, kad pasaulis keičiasi, tai, kas buvo visuotinai suprantama prieš 100 metų, pavyzdžiui, kad karas ir kariuomenė tai nėra moterų reikalas, keičiasi ir prieš 100 metų, kai pradėjo kurtis Lietuvos Šaulių sąjunga, buvo didžiulis skepsis dėl moterų galimybės dalyvauti net ir šios organizacijos veikloje. Bet po truputį ledai buvo pralaužti ir štai ką šiandien mes turime, kad moteris savanoriškai įsijungė į Lietuvos kariuomenės gretas, vienokią ar kitokią tarnybą atlikdamos. Ir tai nėra vienus vartus mušimas, kad jų ta tarnyba yra visiškai kažkokia prastesnė ir panašiai. Tai aš manau, judame mes kaip ir visas pasaulis link lyčių lygybės principo ir kodėl tada mes turėtume jas eliminuoti. Argumentas lieka tik tai tradicijos klausimas. Kas neramina mane šiek tiek, kaip ir gerbiamą Eugenijų, tai yra sveikatos būklė mokinių. Jeigu apie pusę visų jaunuolių negalėtų būti pašaukti dėl sveikatos būklės. Ir čia tikriausiai problemos sprendimas yra dvigubas, tai yra didesnis dėmesio kreipimas į jų sveikatą. Tai yra ir viršsvario problemos, ir skrandžio problemos, plokščiapėdystės, stuburo įvairiausios problemos. Reiškia, mes kažką su tais vaikais padarome blogai, kai jie yra mokykloje. Mes tarsi skiriame tam dėmesio, bet, tėveliai žino geriau, ar ne, ir tada mes turim, ką turim. Ir antras dalykas, galbūt reikėtų peržiūrėti patį turinį sveikatos patikrinimo, nes tikrai nemažai žmonių, kurie ir savanoriškai šiandien dienai norėtų eiti atlikti privalomą karinę tarnybą, jie atkrenta dėl sveikatos būklės, bet ta sveikatos būklė nėra tokia, kada jie visiškai negalėtų atlikti didesnės dalies, net ir karinių pratimų, iš ko aš tai žinau, iš tos pačios Lietuvos Šaulių sąjungos veiklos, kada žmonės ateina, prisijungia, dalyvauja mokymuose, taip, galbūt ten kažkokie pasireiškia netolygumai fizinio parengtumo, bet tai nėra itin radikaliai matomi dalykai. Tai bet aš galvočiau, jeigu mes svarstome ir sakome taip visuotinio šaukimo idėjai, mes turėtume pasvarstyti ir tai, kad net ir tokius dalykus, kaip sveikatos būklės įvertinimas, reiktų pakeisti. Na ir paskutinis dalykas, man kaip švietimo atstovui labai rūpi, tai kad mes tai turėtume suderinti su visa švietimo sistema. Laikas yra šiek tiek prarastas, nes kaip tik šiuo metu yra įsibėgėjęs ugdymo turinio atnaujinimas. Ką aš čia turiu minty? Mes net ir privalomą karinę tarnybą laiko prasme galėtume mėginti priderinti prie mokslo. Nu, tarkim, čia idėja tokia visiškai greitai atėjusi. O kodėlgi mūsų dvyliktokai negalėtų mokslo metų baigti, kad ir sulig kalendorinių metų pabaigą išlaikyti egzaminus ir turėti 4-5 ar ten 3 mėnesių privalomą karinę tarnybą. Ir tie, kurie ketina
nuo rugsėjo tęsti mokslus aukštosiose mokyklose, spėtų tai padaryti. Reiškia, mes tokiu būdu eliminuotume dar vieną pasipiktinimo šaltinį, nes nu, aš esu labai gabus biologas, aš puikiai išlaikiau egzaminus, aš noriu negaišti laiko tęsti toliau studijas biologijos, bet štai aš turiu dar atlikti karinę tarnybą, metus išlaukti, galbūt tai mano tos biologijos žinias išgarvos kažkur. Tai reiškia, tame modelyje mes turėtume pakeitimus padaryti, nes dabar studija parengta labai kokybiškai, bet jinai yra kaip tos pelenės istorijoje. Reiškia, batelis, kurį mes ketiname pamatuoti visiems, bet tinka tik tai vienam. Vienam tai yra tai grupiai, kuri, na, sakykime, labai pozityviai žiūri, neketina studijuoti ir panašiai. Turime suprasti, kad, na, žmonių interesai ir jau 18-mečių, 19-mečių labai skiriasi. Kur yra sveikintina žingsnis? Tai, kad nepaisant to, kaip sakė psichiatras, branda tikroji ateina vėliau, bet gyvenimo susikūrimas, jis vis tiek vyksta pakankamai anksti. Ir 25-26 metų jaunuoliai išimti iš to gyvenimo, kokį jis jau ten jam pavyko susikurti, yra daug problematiškiau negu 18-19 metų jaunuoliai. Taigi didesnė tokia integracija su švietimo sistema, jinai yra privaloma ir galbūt padėtų efektyviau visuotinę karo prievolį įgyvendinti praktikoje. Tai ačiū. Taip. Mindaugai, ačiū. Ir perdodu žodį Lukui Kornelijui Vaičiakui, Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos prezidentui. Ši taryba jungia įvairias nevyriausybinės organizacijas, užsiimančias jaunimo reikalais. Tai prašom, Lukai. Taip, ačiū už kvietimą, ačiū, kad klausimuose, kurie liečia tiesiog jaunų žmonės, nepamiršot ir jaunų žmonių. Aš pat dar tebe su jaunas žmogus, kaip pasakė psichiatras, dar išgyvenu paauglystę pagal amžių, tai galbūt iš to paauglio paduosiu savo atskirų minčių, ką mes su organizacijomis esam sutarę, nes tai nėra mano asmeninė nuomonė, tai yra 70 organizacijų sutarti ir sulikti klausimai. Tai galbūt norėčiau šiek tiek toliau pradėti žiūrėti nuo to, ką ir, jeigu neklystu, praėjusią savaitę paskelbė naujausius duomenis, kiek žmonių pasitiki Lietuvos kariuomenę, tai yra didžioji dalis Lietuvos pasitiki kariuomenę ir mes tą turėtumėme pradėti diegti bendrai šitą klausimą ir švietimo įstaigose, kalbantis su visais moksleiviais. Taip pat, kaip tik vakar vyriausybė patvirtino piliečių rengimo pilietiniam pasipriešinimui strategiją, tai irgi turėtų būti atskiras dėmesys skiriamas tam, ne tik tai daliai, kuri galbūt kažkada pradės tarnauti visuotinai, bet ir tiems, kurie galbūt nepateko į tą skaičių, ar yra dar šiek tiek jaunesni ir mes galime su jais pradėti kalbėtis. Nes bendrai kalbant apie šį klausimą, jau nekalbant tik apie jaunimo sveikatą, ką ir praėjusiais metais ne vienoje spaudos konferencijoje tiek ir Seimo nariai tiek krašto apsaugos ministerijos atstovai kalbėjo, tai situacija yra tragiška. Manau, kad tikrai mes galime įvardinti, kad yra tragiška. Ir privalo atrasti būdus, kaip mes galime tą situaciją taisyti. Aišku, jau net nekalbant apie kūno kultūros pamokas ir jų peržiūrėjimą, bet bendrai apie ir visą užklasinę veiklą ir to, ką mes dabar turėsime doroti su tomis sveikatos problemomis po pandemijos. Ir kadangi mes jau artėjome prie to taško, kad vienu ar kitu atveju vaikinų šaukimas bus visuotinis, tai jau pripažįsta ir studija ir pakartojo krašto apsaugos ministras, kadangi demografinė situacija tokia, kad mes prie to skaičiaus vienu ar kitu atveju artėjom, mes turime pradėti dirbti su jaunuoliais nuo pirmųjų dienų. Tai pirmoji dalis tai yra bendrai pilietiškumo pamokos, mes privalome jas peržiūrėti, nes gerų pilietiškumo pamokų mes dabar turime vienetus, visur kitur tai arba yra papildoma istorijos pamoka, arba namų darbų darymo pamoka, tai tikrai nėra tas, ko mes norėtumėm ir galėtumėm tikėtis. Ir bendrai tą pilietiškumo gislelį reikėtų sieti per visas pamokas. Mes negalime pilietiškumo klausimo, patriotiškumo klausimo palikti vienai pamokai ir tikėtis, kad jaunas žmogus per vieną savaitinę pamoką galės daugiau kažko gauti. Taip pat bendrai visi verbavimo procesai, kurie vyksta šiuo metu siekiant ir pritraukti žmonės savanoriškai ateiti į privalomą karinę tarnybą, turi pakisti ir išeiti iš tų standartinių
metodų, ką mes šiuo metu matome, ir tai yra ne tik būtina dėl jaunuolių psichikos sveikatos, bet bendrai ir ugdant tą pasitikėjimą, ateinant kuo daugiau į mokyklas, į klases, pasiekiant juos per socialinius tinklus. Aš labai laukiu, kada kariuomenė ar krašto apsaugos ministerija bus pamatyta ir Instagrame plačiau ar tam pačiam TikTok'e, kur mes turime daugiausiai jaunų žmonių. Ir taip pat pradėti kalbėti su jaunais žmonėmis apie tas praktinės problemas. Suprantu, kad studija nauja, mes dar apie tai nespėjome pasikalbėti, bet man kaip jaunam žmogui teko jau galimybę paklausti kitų jaunų žmonių Instagrame, tai ką jūs manot apie visuotinį šaukimą. Tai statistika būtų lygiai ta pati, ką mes matom ir visuomeniai, kad didžioji dalis kol kas dar nepritarė, nors kaip ir Mindaugas nepasminėjo, mes gyvenam tam informaciniam burbule. Tai reiškia, tų žmonių, kurių mes nepasiekėm kaip organizuotas jaunimas, tai gali būti statistika dar šiek tiek liūdnesnė. Ir mes tada jau pereinam prie visuotinio šaukimo ir prie tų pačių klausimų, ką mes ir dabar matom. Tai mes tikrai pritarėm ir palaikom visuotiniam šaukimui, integruojant tiek ir vaikinus, tiek ir merginas, siekiant lygių teisių, nes bendrai tas loterijos principas kitų jaunų žmonių akimis yra pakankamai neteisingas, nes yra bandoma atrasti būdų išsisukti, paprastai tariant, nuo karinės tarnybos. Ir mes dabar gaunam, kaip jaunų žmonių advokatai, galime taip įvardinti daugybę užklausų, kaip mes galime jiems padėti išsisukti nuo tos karinės tarnybos. Aišku, mes šiais klausimais nedirbam ir nepateikėm informacijos, bet turime net ir dabar keletą skirtingų atvejų, kai yra konkrečios priežastys, ar tai verslas, ar šeimininiai klausimai, kada dėl šiek tiek vyresnio amžiaus, 23, 24 ir 25 metai žmonės gavę šaukimus, bando atrasti būdus, kaip jie gali prisidėti prie valstybės kūrimo šiek tiek kitokiais elementais. Tai visuotinis šaukimas, pašaukiant 18-19 metų asmenis, prisidėtų ir to, kad po to tas jaunas žmogus nebūtų išimtas iš visuomeninio gyvenimo, darbų ar šeimos klausimų. Ir taip pat paskutinis dalykas, ką jau buvo užsiminusi ir šitą studiją, tai yra alternatyvios karo tarnybos plėtra. Mano žiniomis, krašto apsaugos ministerija artėja ir planuoja artimiausiu metu turėti alternatyvios karo tarnybos plėtrą, bendrai visą sistemos peržiūrėjimą, nes dar 2004 metais Jungtinių Tautų žmogaus teisių komitetas nurodė, kad planai, kokius mes turime šiuo metu, jie tikrai nėra tinkami. Džiaugiuosi, kad atsirado pirmieji tarnaujantis alternatyviai, bet tie skaičiai tikrai dar nėra tokie, kokių mes galėtumėm tikėtis. Ir studija parodė, kad statistiškai žvelgiant, keli tūkstančiai jaunuolių turėtų ir galėtų prisijungti ir tarnauti alternatyviai, plečiant tą galimybę į alternatyvią tarnybą pakviesti ne tik asmenis, kurie negali tarnauti su ginklu dėl religinių ir pacifistinių įsitikinimų, bet taip pat ir dėl sveikatos būklės. Ir mes šioje vietoje turime integruoti ir taip pat visus asmenis, kurie yra neįgalus, nepriklausom, ar tai būtų psichikos problemos ar fizinio judėjimo negalia, mes negalime palikti nei vieno žmogaus užribyje ir suteikti šiokį tokį, jei galima taip įvardinti, karinį parengimą ar bendrai suformuoti tas vertybės, su kuriais mes klausimais dirbam. Ir taip pat, jeigu mes turėtumėm ne vieną tūkstantį asmenų, kurie turėtų tarnauti alternatyviai, mes iškart ateiname į tą situaciją, kad valstybės ir savivaldybių įstaigos to skaičiaus neišneštų. Ir dėl to mes turėtumėm iškart kreiptis į nevyriausybinės organizacijas. Ir tikrai jau pandemija mums ir parodė, kad nevyriausybinės organizacijos, ar tai būtų Raudonasis Kryžius, Maltos ordinas, Caritas, tie patys šauliai, skautai ir kitos organizacijos tikrai mielai galėtų priimti, aišku, sudarantas visas sąlygas, parengti šiokį tokį karinį parengtumą, kad tie asmenys tikrai neliktų užrybyje. Tai apibendrinant ir prieš laukiant klausimų, tai tikrai mes palaikom visuotinį šaukimą. Čia toks yra, sakykime, organizuotų jaunų žmonių lūkestis. Taip, dėkoju. Ir matau, yra prisijungusi Dovilė Šakalienė, Seimo narė, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narė. Tai prašom, Dovilė. Tai sveiki, kolegos. Iš tikrųjų, dabar situacija... Ar girdite mane gerai? Girdime jūs puikiai ir matome taip pat. Okay. Tai atsiprašau, kad vėluoju. Mes turime čia dabar tiesiog NATO būstinėje Briuselėje pakankamai sudėtingą situaciją. Ir vienu metu eina pakankamai daug įsipareigojimo.
Tai aš tik tai pasakysiu labai trumpai ir dėja turėsiu atsijungti. Manau, kad iš tikrųjų šita diskusija yra labai savalaikė ir taip pat mes turim turėti omenyje ir tai, kas vyksta šiuo metu. Žinoma, kai buvo ruošiama studija, niekas negalėjo pagalvoti, kokiu metu ji bus pristatyta ir kokius klausimus mes šiandien spręsime. Ir ką tik tai eilėje susitikimų, kuriuos turėjome su aukštais atstovais čia NATO būstinėje, tikrai labai aiškiai kalbėjom apie tai, kad, kaip žinome, klasikinė triada yra taikos metas, krizės metas ir konflikto arba karo metas. Tai mes turbūt turime įvertinti, kad de facto mes esame tam tikrame krizės laikotarpyje ir tikrai labai daug nuo mūsų priklauso, kas vyks toliau ir kaip mes reaguosime. Tai tuo pat metu, labai palaikydama kariuomenės išplatintą poziciją, kad turime išlikti ramus, racionalus, atsakingi ir realistiškai vertinti situaciją, tačiau tuo pat metu labai gerai žinome, kad geriausia ir efektyviausia gynyba yra tinkamas pasirengimas. Pasirengimas visais lygmenimis, turėti planą A, planą B ir planą C ir tikrai žinoti, ką tu darysi ne tik esant geriausiam scenarijui, bet ir esant blogiausiam scenarijui. Tai šiomis aplinkybėmis visuomenės įtraukimas į dialogą, kalbėjimasis ir labai aiškiai įvertinimas tiek poreikio, tiek kaštų, tiek to, kaip visuomenė iš tiesų tą situaciją priims ir kiek ji bus motivuota, yra turbūt kertiniai kriterijai. Valia priešintis yra svarbesnė net negu visos kitos techninės priemonės. Tai mūsų visuomenės vienybė, mūsų visuomenės bendras matymas, ką ir kodėl turime daryti, yra ypatingai svarbus. Tai šiam momentui tikrai negalėčiau pasakyti, kad štai mes, socialdemokratai, esam kategoriškai už arba kategoriškai prieš. Mes visada palaikėm mišrų kariuomenės modelį. Aš asmeniškai manau, kad iš tiesų visuotinis šaukimas yra tai, kas šiame dabartinėme labai tokiam sparčiai besikeičiančiam ir trapiame laikotarpyje turėtų būti svarstoma labai rimtai. Tačiau turime atsižvelgti kelis faktorius. Pirmas dalykas, kaip mes tada tai darome? Ir jeigu tai yra visuotinis, ar šaukiamas yra ir moteris. Labai aiškiai čia taip pat irgi su labai skirtingais pareigūnais, kariniais žvalgybos ir kitais pareigūnais kalbame, kad moterų nuvertinimas, neįtraukimas arba šiuo atveju tam tikras skirstimas pagal lytis yra labai absurdiškas, jeigu mes kalbam apie tai, kad visuotinė gynyba yra mūsų tikslas. Antras dalykas – sudėliojimas tam tikrų užduočių ir planų, kaip gali žmonės įsitraukti, net ir nebūdami pašaukti į kariuomenę, kaip mes iš tikrųjų galime informuoti savo visuomenę, ką jie gali daryti, ką jie turėtų daryti tam tikromis sąlygomis. Knygutės yra labai gerai, bet nebūkim jokingi, to tikrai nepakanka. Tai reiškia, kad mes turim turėti nuoseklų, aktyvų, sistemingą veikimą ir komunikaciją visais laikotarpiais. Trečias dalykas – turime įvertinti kaštus ir kam šiuo metu turėtumėm skirti prioritetą. Mano akimis vertinant, šalia šios diskusijos, kuri dabar vyksta ir kuriai labai pritariu, ypatingai svarbu kalbėti apie tai, o ką mes šiuo metu darome su rezervu. Ir kaip mes vykdome šiuo metu rezervistų žinių atnaujinimą, kuris šiandien tapo ne tai, kad ypatingai aktualus, čia net nėra tinkamo būdvardžio, kiek aktualus. Na ir šalia to tikrai labai norėtųsi, kad tai būtų ne tik tai diskusija tarp ekspertų arba valdančiosios koalicijos inicijuota, bet mes turėtumėm ir daugiau politinių veiksmų, kur tikrai susėsime prie stalo visos politinės parlamentinės partijos ir kalbėtumėm kartu, kaip mes matome strategiškai artimiausią laikotarpį, vidutinį ir ilgai laikotarpį, formuojant mūsų valstybės efektyvę gynybą. Tai trumpai tokia būtų mano pozicija. Labai apgailestauju, kad negaliu atsakyti klausimus, tiesiog laukia kiti dalykai, kur dėja viskas yra labai stipriai pasislinkę. Bet dar kartą labai noriu padėkoti rengėjams už diskusiją. Būtinai perklausysiu įrašą, nes man labai įdomu, ką sako visi prelegentai ir aš labai tikiuosi, kad tai bus pirma iš daugelio mūsų diskusijų, susitikimų, pokalbių ir tikiuosi toliau vėlesnių sekančių analizų. Ir manau, kad tai, kad mes čia jau šiame pokalbėje suderinome nuo psichologinės ekspertizės iki karinės ekspertizės, iki procedūrinės, biurokratinės arba iš tikrųjų to, kas dažnai nuvertinama infrastruktūrinės ekspertizės, tai jau yra tikrai labai geras ženklas ir politikų įtraukimas taip pat yra tas faktorius, kuris turi būti, nes tam tikrais momentais dėja yra politinis sprendimas, kurį reikės priimti. Ačiū Jums labai. Dėkojam poniai Šakalieniai ir paskutinė mūsų šiandien pranešėja yra Rūta Skirienė, Asociacijos Investors Forum vykdomoji direktorė. Prašom, ponė Rūta. Labą dieną. Manau, kad šiandien tiesiai atsakyti iškeltą klausimą dar nepajėgsiu. Tuo labiau, kad iš tikrųjų dar diskusijų reikia, kaip ir kalbėjom, įvairiuose lygiuose, tuo pačiu ir verslo bendruomeniai. Bet ką galiu pasakyti, kad iš pirmo žvilgsnio
Tikrai gera mintis. Ir tik tai, kadangi mes labai daug dėmesio skiriame lyčių lygybei mūsų organizacijoje ir prisiminusi, ką sakė profesorius apie brendimo spartesnį merginų, tai mes palaikytumėm, kad tai turėtų būti ir merginos kviečiamos. Tačiau yra ir keletą pastebėjimų dėl pačios studijos. Tikrai puikiai atlikta, paskaičiuota, kas man kaip finansininkai patinka. Bet taip pasižiūrėjus, jeigu linkstama prie tos vyrų tik tai pašaukimo, tai man tai atrodytų, kad pašauktų dalyvauti asmenų skaičius didėtų labai nedaug. Tačiau kaštų prasme augimas yra didelis. Ir tada man va taip kyla toks klausimas, ar nereikėtų įvertinti, ką už tuos pačius papildomus išteklius kariuomenė galėtų įsigyti. Gal tai būtų dar vertingiau, bet čia tikrai nesu karybos ekspertė, tai sunku spręsti. Ar toks modelis yra geriausias? Na, vėlgi, aš kaip pati vertindama profesionalumą visą laiką galvojau, kad profesionali kariuomenė yra geriau. Be to, žiūrint ir ekspertai, turbūt ne veltui pasako, kad kai per didelis dėmesys neprofesionaliai tarnybai, nu, nėra labai efektyvu ir kartais vertina pakankamai kritiškai. Kas labiausiai neramina kaip verslo bendruomenės atstovą, tai kad na, darbo rinka, visi turbūt žinom, kokia dabar įtempta, virš 70% investuotojų sako, kad jiems trūksta specialistų, ypatingai IT specialistų. Ir tas jaunų žmonių įtraukimas pirmiausiai ne į mokslą, o į kariuomenę, turbūt paveiktų darbo rinką. Bet aš matau tam tikrą ir naudą ir visuomenė, ir ekonomikai, ir ne tik dėl patriotiškumo, bet ir dėl tų įgūdžių, kurie labai vertinami darbo rinkoje po kariuomenės. Tai yra lojalumas, organizuotumas, tvarkingumas. Sakė, geriausi team buildingai yra kariuomenė. Tai manau, kad tos savybės, tos minkštosios savybės įgyjamos kariuomeniai praverstų turbūt ir ateities veikloj. Be to dar, na, paminėtas buvo Izraelis, tai kiek žinau iš spaudos ir šiaip informacijos vis tik, kad Izraelio patirtis rodo, kad kariuomenė yra ir geriausias IT universitetas, tyriamieji mokslo darbai ten atliekami ir didžiulį indėlį atlieka, taip kad ekonomika iš to irgi laimi. Nežinau, čia girdėjau, man toks įtarimas, kad ar nesilpnintų tą savanoriškas tarnybas, kad ir tuos pačius Šaulių sąjunga, kuomet dauguma būtų patraukti į kariuomenę ir tas savanoriškumo principas kaip ir būtų truputį prigesintas. Tai tie gal pastebėjimų ir esu pasirengus atsakyti klausimus. Dėkoju. Tikiuosi, kad dar verslo bendruomeniai bus diskutuojama, nes aš nelabai galėjau ir pasidalinti tą studiją kol kas. Ačiū. Taip, labai dėkoju visiems pranešėjams ir mes turime sulaukę keletą klausimų iš Facebook'o, bet prieš tai suteiksime trumpai galimybę replikuoti ar pakomentuoti remiantis jau išgirstais pasisakymais. Taigi, jeigu kas nors norite, prašome kelti rankas ir iš karto suteiksime jums žodį. Žilvinas, matau, Tomkus, tada Deividas Šlekys ir laukiam toliau pagal eilę. Tai Žilvinai, prašau. Ačiū visiems pasisakiusiems. Tai pirmas mano žinia tai yra, kad mes tik tai pradedam diskusijas ir labai tikimės, kad tos diskusijos tęsis ir tas klausimas, ir šis klausimas bus diskutuojamas įvairiuose formatuose, kad galėtume išsamiau įvertinti. Kaip ir minėjau,
Mes pasižiūrėjom iš savo institucinės pusės ir kaip tikriausiai skaitė studiją, vis tiek išvelgėte, kad na, mes daugiau per savo matymą ir labai džiugu, kad dalyvauja iš skirtingų valstybės sektorių, iš nevyriausybinės organizacijų atstovai, kurie gali truputėlį praplėsti tą mūsų matymą. Aš tik tai norėčiau sureaguoti į Deivido Šlekio iškeltą klausimą dėl mūsų tikslų ir siekimybių būtent, kai mes kalbame, ar mes norime turėti didesnį skaičių gerai parengtų karių, tarkim, profesionaliai parengtų karių, ar mes vis dėlto orientuojamės į tam tikrus bendresnius tikslus dėl būtent pilietiškumas, patriotizmas ir panašiai. Tai čia keletą kartų jau buvo ir nuskambėję ir skirtingų pranešėjų pasisakymuose, vis dėlto mūsų tikslas arba mūsų pasakymas, kai mes dabar kalbame tiek apie pilietinio pasipriešinimo strategiją, tiek apie visuotinę karo prievolę, vis dėlto įnešti tą žinią, kad valstybė yra visų Lietuvos piliečių reikalas. Ir visi Lietuvos Respublikos piliečiai turi jausti atsakomybę už savo, savo valstybę. Ir taip, kariuomenė yra pagrindinė elementas gynybos srityje, tai yra, kad kariuomenė pagrindinis tikslas yra užtikrinti valstybės gynybą, bet būtent, kaip nekartą esu minėjęs, ne ginklų skaičius yra reikšmingiausias veiksnys, bet piliečių valia. Ir mūsų įsitikinimu būtent per visuotinę karo prievolę, per piliečių rengimą, mes galėtume pasiekti tuos tikslus, kada didintume na, atsakomybę už savo valstybę, piliečių atsakomybę už savo valstybę, didintume jų valią priešintis galimam agresoriui. Tiek trumpai. Deividai, prašau. Taip, tai porą pastebėjimų, tai vienas aš kaip gal nepasakiau savo pozicijos, tai aš laiką buvau labai atsargus dėl visuotinės karinės tarnybos ir pirmiausia per karinę efektyvumą. Tai jeigu yra sutariama, yra laiko pasiruošti ir atitinkamai finansų ir mes neprarandam modernizacijos kariuomenės tempo, tai tada, manau, galima tikrai judėti link pilno visuotinumo. Tai tokia atveju aš būčiau ir už merginas, ir šiuo atveju visuotinę tarnybą, nes aš labiau žiūriu iš tokius vėlgi istorinės sociologinės perspektyvos. Daugelį atvejų tai rodo, kad kai moteris tarnauja arba labai įtraukiamas į gynybos reikalus, tai prisideda stiprinant institucinę lyčių lygybės visą situaciją tame toje valstybėje ir visuomenėje, sakykime. Tai vat, jeigu mes kalbame, kad Lietuvoje vis dar yra lyčių nelygybė ir verslė, ir atlyginimas, ir visose kitose srityse, iš principo moterų tarnavimas kariuomenėje ne tik, kad padėtų sustiprinti valią priešintis, bet kartu tai būtų tam tikras socialinės inžinerijos projektas, kuris leistų pagaliau gal perlaužti lyčių klausimus, supratimus, kas vyriška, kas moteriška ir ypatingai visuomenės požiūrį į moterų galimybės veikti bet kurioje srityje. Tai šia prasme aš tikrai būčiau už tikrai moterų traukimą. Tai neturi būti pagrindinis tikslas, gebėti ginti kraštą, bet papildomas pliusas būtų, mano manimu, tikrai geresnė, didesnė lyčių lygybė su visais pasiruošimais ir kitais dalykais. Tai tiek. Arvydas Pocius. Aš labai trumpai noriu sureaguoti į kelis pasakymus. Dėl Izraelio modelio man teko lankytis Izraelyje, teko susipažinti būtent su jų gynybos sistemomis ir pačiu modeliu. Na, visų pirma, sutikime su tuo, kad Izraelis nėra NATO narė. Ir jie yra absoliučiai apsupti priešiškų valstybių. Ir manau, kad tai yra turbūt pagrindinis faktorius, jų ir maža teritorija ir būtent ta situacija verčia juos būtent eiti šituo keliu. Tai yra būtent ir vyrų, ir moterų, reiškia, tuo kariniu rengimu. Dėl profesionalios kariuomenės modelio taip pat noriu pasakyti, kad taip, tai yra geras modelis, kai profesionalai yra parengti ir vykdo konkrečias užduotis, tai mes tikrai pamatėme, siūsdami mūsų profesionalus karius į tarptautinės operacijas,
Bet kalbant apie valstybės gynybą, apie piliečių rengimą valstybės gynybai, aš manau, kad tikrai yra reikalingas mišrus modelis. Tai profesionalai, jie turi dirbti savo darbą, atlikti ir tam tikras užduotis būtent NATO kontekste, kadangi mes esame NATO nariai, bet būtent piliečių karinis rengimas būtent ir yra pagrįstas per šauktinių būtent tą kariuomenę. Kas tas yra tie 9 mėnesiai? Per 9 mėnesius mes pilietį išmokome tapti kariu ir jį išleidžiame į atsargą. Tai čia tokie mano, reiškia, na, pastebėjimai. Ačiū. Darius Rušinskas, prašau. Taip, aš labai dar tik trumpai norėčiau paminėti tiek ir šiek tiek atsakant ir ponios Rūtos klausimus ir tiek apie kainą ir akcentuoti, kodėl jie tokie yra. Taip, tikrai tai yra vertinami realūs, sakykime, ir smulkmeniškai paskaičiuoti resursai. Ir vienas dalykas, trumpai užsiminant apie esamą dabar modelį. Esamas modelis negalime lyginti su dabar, kiek mes dabar išleidžiam, dėl to, kad mes iš esmės, na, užpildome esamus dalinius ir darys ten įrangos perskirstumą, šiek tiek mums pigiau kainavo. Ir dar vienas dalykas, nėra baigta dar dalies irgi investicijų. Ir lei dabar jau pagal mano skaičiavimus, ir mes esame išleidę apie 310 milijonų esamą modelį, plus nėra dar baigta dalis infrastruktūros kūrimo, mes naudojame iš esmės nuolaikinus infrastruktūros elementus, dėl to šiek tiek dar santykinai atrodo pigiau išleidžiame, efektyviau atrodo panaudojame. O kadangi visas naujas visuotinis karo prievolės įvykdymo metu, iš esmės mes kalbame apie, ką ir studijoje yra akcentuota, ir mes jau dabar su esamu modeliu išnaudojame esamas galimybės, dėl to visi, kiekvienas papildomas šaukimas jau papildomai bus daug brangesnis. Ir tą, ką noriu akcentuoti vieną dėmesį, jau ne kartą irgi buvau girdėjęs tokį klausimą, gal taip klaidingai susidaro, kad lyginant pirmą alternatyvą su antra, kai šaukime tik vaikinus ir šaukime vaikinus ir merginas, atrodo, kad antroji alternatyva daug brangesnė. Iš tiesų, viena kaina yra paskaičiuota ant papildomo kiekio šauktinių. Aiškiai, tiek vienos merginos, tiek vieno vaikino kaina yra ta pati. Tik kadangi pirmo atveju, jeigu mes šauktume visus visuotinai šauktume vaikinus, mums papildomai reikėtų pašaukti 2300 šauktinių. O jau antros alternatyvos, kada šauktume ir vaikinus, ir merginas, papildomai reikėtų pašaukti 8100. Reiškia, yra 3,5 karto išauga skaičius šauktinių. Dėl to skirtumas yra toksai, atrodo klaidingas, taip, daugam gerai klausimų, bet realiai taip, tai yra tokia realybė ir tikrai, iš esmės yra įvertinta, įskaičiuojant mūsų ekspertinę patirtį ir žinant, atsisakant tam tikrų išlaidų, kurios nebebūtų mokamos, kaip šiuo metu, pažiūrės, skatinamosios išmokos. Tiesiog, jau yra žiūrima pagal taip efektyviai, tiesiog, investuojant tą modelį ir kaina yra tokia, tiesiog, kad, nu, žinant, priima sprendimą, kad tikrai žinant, kad tai yra sprendimas, kuris kainuos ir kad priimant tą sprendimą būtų nauja steigmena. Ačiū. Taip, dėkojame. Ir dabar iš karto turime jau nemažai klausimų iš mūsų auditorijos Facebook'e. Tai yra tam tikra klausimų grupė apie užsienio patirtį. Tai su kokiom užsienio valstybėm turinčiom visuotinį šaukimą yra bendradarbiaujama arba jų patirtis yra atsižvelgiama. Tai aš galbūt nežinau, ar Žilvinas, ar Darius, gal kažkas tai dar galėtų trumpą komentarą. Aš tik tai labai trumpai pasakysiu, jeigu Darius tik tai turės papildinti. Vis dėlto, aišku, mūsų modelis, kurį mes darome, tai mes žiūrėjome kitų valstybių patirtį, Izraelį ir Suomiją, kurios turi įvedusios būtent visuotinį šaukimą. Bet vėlgi, akcentas tas, kad mes truputėlį žiūrėjom ir iš savo perspektyvos, ką mes šiuo metu turime būtent taikydami pagal mūsų modelį, bandydami adaptuoti ir įsivertinti tas įgyvendinimo galimybės. Darau. Taip, tik papildysiu, kad taip, vertinam patirtį ir, ką Vyksminis sakė, negalim perkelti automatu užsienio šalių modelį mūsų modeliui. Ir tikrai tas nėra verta ne viena šalis. Ir taip pat irgi skiriasi tam tikrai, netgi pažiūrėti, elementarus metų skirtumas. Kiek šaukia viena šalis, kiek šaukia kita šalis. Viena šalis daugiau ir, jeigu mes irgi investuotume į alternatyvąją, atitinkamai šiek tiek ir būtų, na, sąlyginai pigiau, bet galbūt rezultatas irgi būtų pasiekiamas toks pat. Tai buvo patirtis užsienio šalių tikrai buvo vertinta.
ne viską galėjom atspindėti, nes šiandien yra apimtis, nes norėjo dokumentų apsunkinti labai daug, ne viskas yra taip įtraukta. Taip, Deividai, prašau. Aš labai trumpai norėčiau gal visus klausytojus paraginti, kuo mažiau bandyti žiūrėti, ką daro kitos valstybės, nes kariuomenės modelis labai priklauso nuo kiekvienos valstybės autentiškai. Politinis režimas, visuomenės sankloda, švietimo sistemos formatas, ekonomikos veikimo formatas, visi esame unikalūs ir realiai tam tikra prasme tai yra kūrimas dviratis iš naujo. Kai kurios vadybinius techninius dalykus galima tikrai pasiskolinti. Bet daugelio atveju, sakykime, šiuo atveju Lietuva turi rasti savo kelią, nes Lietuva yra Lietuva, savotiška valstybė su savom tradicijom, su savo sąranga ir kitokia negu Izraelis, Suomija, Norvegija ir Švedija. Tai man atrodo, kad va šitoj vietoj būtų labai neproduktyvios diskusijos žiūrėti, o tai kaip ten Izraelija, o kaip ten Norvegija ir kitur. Labiau žiūrėkim, ką mes turėtumėm patys pagal save susikurti. Toks būtų mano patarimas ateities diskusijoms. Taip, buvo kita pakankamai populiari klausimų grupė, ką mes darome su neįgaliaisiais, nes buvo ir ne tik neįgaliaisiais, mes žinom, kad labai didelė dalis, kaip jau buvo minėta ir studijoje, žmonių tiesiog yra netinkami tarnauti dėl medicininių priežasčių, tačiau jie galbūt labai norėtų vienokių ar kitokių būdų prisidėti. Tai ar yra kažkas svarstoma apie kažkokį tai įsitraukimo modelį jiems? Kitas dalykas, kiek čia šiuo atveju galėtų funkcionuoti alternatyvinė tarnyba, alternatyviniai tarnybos būdai. Tai prašom, Dariau, prašau. Taip, studijos, irgi studija yra šiek tiek įvertinta ir mažiau paskaičiuota prinariai, kiek būtų galima skimštų asmenų, kurie iš esmės dėl medicinių priežasčių negali tarnauti, buvo paskaičiuota, kiek iš tų potencialiai galėtų būti pašaukti, atlikti tarnybą. Šiuo atveju kalbama taip, teisingai paminėjote, greičiausiai tai būtų alternatyvioji tarnyba. Tai maždaug pagal mano skaičiavimus, tai yra maždaug apie, jeigu būtų tik vaikinai, apie 3 000, apie 4 000 ir panašus skaičius ir merginų. Toksai skaičius galėtų būti pašaukiami per alternatyvį, tik klausimas irgi dar reikėtų išdiskutuoti ir ministerija mūsų dabar rengia irgi alternatyvos tarnybos galimybę vertinimą irgi, kad ar tikrai būtų vienas dalykas tiek vietų, koks yra poreikis, realus ir kokios galimybės būtų tą realiai tas įgyveninti. Taip, Žilvinai, prašau. Mes su Luku diskutuojam šiuo klausimu labai intensyviai, būtent, nes tai yra filosofija, tarsime, kad vėlgi į karo tarnybą mes turime žiūrėti iš 21 amžiaus perspektyvos. Tai yra, kad tai nebus tas karys, kur vis dėlto jau mes kėlėm tuos fizinius reikalavimus, sakykime, kuriuos kėlėme fizinius reikalavimus prieš 30 metų. Vis dėlto fiziniai reikalavimai kariui išlieka. Ir kaip jau žinia, ir čia buvo paminėta, kad šiuolaikinis jaunimas, na, ir pastebėjom tą identifikavimą per kitas studijas, iš tikrųjų, kad fizinė sveikata, psichologinė sveikata netlieka tvarus metų keliamų reikalavimų, kuriuos yra apsibriežti, ir mes juos peržiūrėjom čia per pastaruosius 5 metus, gal kelis kartus, bandydami adaptuoti prie šių dienų realių. Vis dėlto mes sakome, kad turime sudaryti galimybę, atlikti alternatyvę krašto apsaugos, mes dabar vadiname tą tarnybą, bet tas konceptas, kurį mes dabar turime, jisai yra sukurtas 99 metais, tai yra dar praėjusime tūkstantmetyje, ir mes į ją turime pasižiūrėti iš naujo, kitomis akimis. Tai yra, kad atlieptų tuos tikslus, kuriuos mes keliame. Tai yra, jeigu mes žiūrėjome daugiau, kad, na, jeigu tu negalės likti ką ir įgyti karinio parengtumo, na, tai būk malonus ir atlik tam tikrą duoklę valstybei, sakykime, savivaldos institucijose. Tai, kaip aš vadinu, mes turime 3 praktikantus šiuo metu įvairiose Lietuvos savivaldybėse, kurie atlieka alternatyvę krašto apsaugos sistemos tarnybą, bet tai nebūtinai atliepia tuos lūkesčius arba tuos tikslus, kuriuos mes keliame būtent dėl pilietinių, patriotinių ugdymo, su pažindinimu, su nacionalinio saugumo sistema, su, sakykime, su tais nacionalinio saugumo klausimais, kurias mes norime, arba, sakykime, kuriuos norime supažindinti jaunuolius.
Tai su Luku čia kalbamės ir su kitais suinteresuotais asmenimis būtent, kaip padaryti alternatyvę tarnybą ne tik tai tiems, kurie, tarkime, šiuo metu dėl religinių pacifistinių įsitikinimų jie atlikinėja, bet ir dėl kitų tikslų. Pavyzdžiui, jeigu jaunuolis nori ateiti, bet jis turi tam tikrus apribojimus, tai kad jisai galėtų būtent ateiti ir įgyti žinias, galbūt ne fizinius įgūdžius, bet bent jau žinias, kas yra krašto apsaugos sistema, kas yra valstybės gynyba, kaip jinai organizuojama, prasme, įgyti tuos pilietiškumo pagrindus. Tai laukit tas iššūkis mūsų šiais metais. Lukai, buvo paminėtas, gal turit kažką pridėti šio klausimo? Nežinau, atrodo, kad mes su Žilvinu kas porą savaičių apie šį klausimą jau pasikalbam, bandydami atrasti tinkamiausius sprendimus. Tiesiog dar norėčiau dar kartą akcentuoti, kad nevyriausybinio organizacijų sektorius neturi likti užribyje ir džiaugiuosi, kad mes diskutuojam, kad ir ten galėtų ateiti jauni žmonės tarnauti alternatyviai. Bet jeigu jau kalbam apie alternatyvę karo tarnybą, tai dar būtina paminėti ir užsienio lietuvius, globalią Lietuvą, kur yra asmenų, kurie net lietuviškai šiuo metu nebegali kalbėti, bet Lietuvos pilietybę turi. Ir Dalia Sinavičiūtė, Seimo narė, jau nekart yra apie tai kalbėjus ir akcentavus, kad galbūt mes galim turėti atskirą batalioną vieną IT specialistų, kurie yra iš užsienio dirbantis. Aišku, čia tik tokia plati idėja diskusijai, bet mes turėsim tikrai atskirą kryptį numatyti darbo su užsienio lietuviais. Taip, ir dar keletas klausimų apie rezervistus, tiek referuojant į gerbiamą Arvydą Pocių, tiek ir kitų mūsų pranešėjų pasisakymus. Keletas klausimų. Pirmas dalykas, kad padidėjus šauktinių skaičiui, automatiškai daugėtų ir aktyviojo rezervo skaičius. Tai ar yra apsvarstyta, paskaičiuota, kokį kiekį reikėtų parengti kasmet atnaujinti įgūdžius ir kiek resursų tam reikėtų? O taip pat galbūt reikėtų galvoti apie kažkokį naujus aktyviojo rezervo organizavimo būdus ar savo organizacijos. Čia taip pat turim dar papildomą tokį klausimą. Tai prašom, kas norėtumėt, tiek pats Arvidas Pocius, tiek Darius Šinskas, gal Žilvinas Tomkus. Prašom. Na, galiu iš šį klausimą sakyti, kaip buvęs kariškis. Kadangi dar studijuojant Vokietijoje Bundeswero generalinio štabo akademijoje, mane ten išmokė ten labai populiari frazė tokia: ohne Reserve geht's nicht. Tai yra, be rezervo nieko nebus. Ir kiekvienas karinio vieneto vadas, kuris numato mūšio metu nuostolius, jis turi turėti rezervą. Ir tai yra šimtmečiais karų įrodyta, įvairiausių konfliktų metu yra įrodyta, kad turi būti rezervas ir tas rezervas turi būti parengtas. Tai čia apie tą, sakykime, konceptą mes jau senai kalbėjom Lietuvos kariuomenėje ir aišku, viskas priklausė nuo mūsų finansinių galimybių. Kai tik tai finansavimas pagerėjo, be abejo, buvo pradėti vėl šaukti buvę mūsų kariai, kurie priklauso mobilizaciniam rezervui, ir buvo pradėti šaukti į tuos pakartotinius mokymus. Tai ši sistema tikrai nėra čia kažkoks tai naujas dalykas, nėra panacėja. Taip yra, tai yra klasika. Ir taip turi būti, tai būtent tas šauktinių, būtent parengimas, piliečio išmokymas būti kariu ir išleidimas į atsargą, būtent tai ir yra. Tai, kas yra reikalinga kiekvienam kariuomenės kariniam vienetui. Jeigu yra batalionas, tai jisai turi turėti ten vieną ar dvi, būtent rezervistų kuopas, kurie reikalui esant, reiškia, galėtų papildyti tuos patirtus, tarkim, nuostolius. Tai čia yra tikrai klasikinis dalykas ir aš manau, kad tai turime suprasti, kam tai yra reikalinga. Ar būtų dar komentarų, atsakant į minėtą klausimą? Tai trumpai paminėsiu, kad šita studija buvo identifikuota šita viena kaip irgi, galima sakyti, rizikų papildomų, dėl kurį pareikalaus papildomai kaštų, tačiau smulkmeniškai nebuvo skaičiuota, bet identifikuota, kad tas pareikalaus.
Taip, mūsų diskusijos laikas eina į pabaigą ir iš tikrųjų labai norėčiau visų pirma padėkoti mūsų visiems šios diskusijos dalyviams. Jie pateikė labai savruotų. Norėčiau pasakyti, kad aišku, tai yra tik kelio pradžia ir mano asmeninė nuomonė, tai yra puikiai geroji praktika, kai yra pateikiami skaičiai ir argumentai ir vykdomas skaidrus sprendimo prieimimo procesas. Ir dar kartą ačiū labai Jums prisidėjus prie šio renginio ir manau, kad bus dar galimybių diskutuoti šio klausimo ir ateityje. Dėkuoju. Tai dar kartą visiems dėkuoju, kad dalyvavote diskusijoje. Ačiū labai. Ačiū, sėkmės. Ačiū, sėkmės. Viso gero. Viso gero.